Šventasis tėve, padėk mums įeiti į mūsų vidinę šventyklą, kurioje gyveni. Duok mus savo akis, kad pamatytume save, kaip tu mus matai. Parodyk mums, kas iš tikrųjų mes esame. Vien iš tavo dosnumo. Viešpatie Jėzau, dieviškasis mokytojau, padaryk, kad mano akis matytų tik gėrį ir grožį, kad mano ausis girdėtų tik tiesą ir nuoširdumą, kad iš mano lūpų išeitų tik meilės ir išminties žodžiai, kad mano rankos tik tau tarnautų, gydytų ir laimintų, kad mano kojos būtų gėrio ir ramybės pasiuntinės, tegul mano jausmai išlieka ramus, geri ir laimingi, kad galėčiau padėti kitiems, tegul mano kūnas išlieka sveikas ir stiprus, kad iki galo įvykdyčiau Dievo planą, skirtą man, ir atskleisčiau jo tobulumą visiems. Amen.